sportuoji, o norimų rezultatų nėra? Ironman.lt komanda tau patars, ką daryti. Mitybos planai, sporto programos ir maisto papildai iš Didžiosios Britanijos be sintetinių priedų. Neturi laiko susitikti? Užsienyje kvalifikuoti treneriai ir mitybos specialistai patars internetu. O kiekvienam naujam klientui 20% nuolaida bei nemokama konsultacija. Laukiame tavęs mūsų parduotuvėje Vilniuje, Mindaugo gatvė 25, bei Facebook'e ironman.lt. Daugiau informacijos rasi www.ironman.lt. Iron Man. Klientų pasiekimai – mūsų pasiekimai. Ką, Juozai, ačiū, kad atvykai. Iš tikrųjų, man galiu pasakyti, tiek man, tiek visiems žiūrovams labai pasisekė. Visų pirma, dėl to, kad esi, galima sakyti, kad daktaras, mokslininkas ir panašiai, bet iš kitos pusės gerai, kad tu esi sporto daktarius. Daktaras, nes žinai, kaip būna, nu, nežinau, ar tu esi susidūręs, bet visi sportuojantys esat susidūrę su tokiais momentais, kai ateini pas daktarą, priduodi kraują, pavyzdžiui, ten hemoglobinas aukštesnis, žinai, arba ten kreatininas šiek tiek paaukštėjęs ir panašiai, ir prasideda, oi, tu čia sportuoji, čia turbūt papildus gerai, čia su hormonais blogai, tas, anas, ir labai kažkaip į mus taip labai paprastai žiūri, sakykim taip. Pradedu kalbėti vieną kartą, kažkokia tai buvo problema, bet nedidelė, nepamenu, ir pradėjau kalbėti apie tai, kad sportuoja ir panašiai, tai sako, turbūt baltymų daug kartuoja, nu aš jai pasakiau, kad nu, ten baltymų, ten 160 gramų per dieną, tai jinai manęs klausė, kiek čionais. Tai čia, sako, 160 gramų vištienos, nu, sakau, ne, sakau, paaiškinu, oi, čia 10 kiaušinių baltymų per dieną suvalgai, nu, ta prasme, žinai, šiek tiek atsibodo tas požiūris. Puikiai suprantu. Tai vat labai gerai, kad tu, aš taip įsivaizduoju, kad kitokio požiūrio, esi su sportu susijęs, papasakau kaip sa, sporto medicinas studijuoji, koks kursas, ką veiki, kuo užsiminėjai gyvenime ir po to jau eisim prie lentos. Gerai, Vadimai, pats esu sporto medicinos gydytojas, vyresnys gydytojas rezidentas, šiuo metu yra antri metai iš mūsų 3 metų specializacijos. Tai realiai pasibaigė medicinos studiją 6 metus ir galiausiai pasirinkite savo kryptį, kas šiuo atveju, mano atveju, yra būtent sporto medicina. Tai va, šiai buvo labai geras pastebėjimas, kad dauguma gydytojų ir specialistų realiai nežino, kaip dirbti su sportininkai šiuo atveju. Ar tai būtų jogos sportas, ar būtų ištvermės sportas, nesvarbu, kokį sportą bepaimtume. Bet netgi nesu profesionalas, netgi šiek tiek su entuziastais. Su tais pačiais entuziastais. Pagrindinis akcentas, kurį kartais gaunu, kuomet nueinu paskaitų į kažkokius tai mėgėjų klubus, bėgimo, ar tai būtų dviračio. Visai, kad po to gaunu klausimus, sako, nu tai va, aš čia nueinu pas šeimos gydytoją, nes man kartais ten širdis skauda po to, minimo ar kažko kito, ar tai man pykina. Ir sako, nu aš pasidarau tą EKG, pasidarau tas kelis kraujo tyrimus, nu ir sako, nu tai čia pas jūs yra kaip ir norma, bet čia dėl to, kad vartoja kažkokius papildus. O kažkas konkrečios konsultacijos, ką jam reikia daryti, ar kaip atomizuoti visą tą sportą, niekas neduoda. Ir niekas nežino. Tai va čia yra būtent tas ta niša ir būtent tas sporto medikas, kur įeina visą vaizdą ir visą būtent tą paveikslą. Tai mes galim konsultuoti būtent atitinkamai pagal sportą ir atitinkamai pagal savo pasirinktą šaką. Tai kai užbaigsi mokslus, kur tavo darbo vieta galima Lietuvoj, dispanseris? Taip, o pagrindinė vieta tai yra sporto disansiris, aišku, kelios privačios praktikos yra, arba, kadangi realiai sporto medikų Lietuvoje nėra tiek daug, kadangi tai yra iš tiesų pakankamai nauja specialybė, nu, lyginant su visom kitom, kaip klasikinės kardiologijos, pulmonologijos ir panašiai, tai realiai, na, the world is your oyster, tu gali pasirinkti ir susikurti pas kažką, nes realiai pritaikomumas yra labai pratus. Nu jo, pastaruoju metu labai bago sportas, sveikas gyvenimas, visi sportuoja, visi juda. Grupiniai užsiėmimai, fitnesas, crossfitas, jėgos sportas, nu labai labai, iš tikrųjų tai yra gerai. Be abejo, tikrai. Bet trūksta ir informacijos iš tos pusės. Dabar, nežinau, galbūt iš žiūrovų mano kažkas apie tai nežino, bet tikiuosi dabar sužinos. Esi kitai vadinamas Dr. Keto, tai reiškia, kad tu turi savo blogą, tinklaraštį, drketo.lt, ne? Taip. drketo.lt, draugai būtinai važiuokit, pasiskaitykit. Man kas patiko, kad tenais yra tokia labai tikslinga informacija ir šiek tiek su humoru. Nu, to prasme, jeigu ten yra keli puslapiai netgi informacijos, tai ten tikrai neprailgsta, kol tu perskaitai ir gauni naudingų žinių. Tai taip, viso puslapio ir buvo pas akcentas ir pati mintis, kad supraskime visą tą mokslinį informaciją, kurią kaip rezidentas, kaip jaunas gydytojas, tiek aš turiu viską analizuoti, viską kvestionuoti ir viską pagrįsti techniškai, tiek ir informaciją, tam tikra mokslinė informacija. Realiai, visą tas būtent suvestinės ir visokių špargalkės, kurias daraisi savo, kad galėtum pas geriau suprasti, nusprendžiau, kad tam žmonėms, tą visą žinos žmonėms bus tik tais nauda, bet reikia taip pateikti kažkaip biški su humoru, biški paprašyti. Bet ir pačiam gerai, pasirašai straipsnį, kažką užmiršęs prieš tai buvai pasižiūri ir... Be abejo, tai, ką užsirašai ir tai, ką pakartoji, tuomet būtent geriausiai pats įsimeni ir pasupranti. Jo. Klausyk, keto. Labai daug kalbam apie keto, ketozę, kas tai yra, visi nori dabar ant ketozės sėst, niekam nereikia angliavandenių. Kas yra keto, kiek laiko laikais, papasakok.
Pateikia to geninė mityba, pats pavadinimas yra gimęs dėl to, kad riebalas, kuomet jis įskyla mūsų organizme, kaip energetinė forma, jisai būtent virsta į tos vadinamosius ketoninius kūnus. Tai būtent, iš to ir gimsta pavadinimas ketogeninė mityba arba ketogeninė dieta. Nors iš tiesų nedrįsiu niekad vadinti to dieta, nes dieta yra dažniausiai kažką labai ribojanti mytyba, bet dietos tu negali ilgai išlaikyti, nes tu kažko atsisakai, kas yra gyvybiškai svarbu. Bet šia, būtent tai, kaip ir kritika, aš bandau kontrargumentuoti tuo, kad aš realiai su šitą mytybą gyvenu jau metai, artėjau būtent jau biškį daugiau virš metų, ir kažkokių neigimų aspektų realiai aš negaliu įvardinti. Aš susijaučiuosi gal netgi šiek tiek aktyvesnis ir budresnis negu buvau prieš tai. Tai, o pati mytyba iš savęs yra toms, kaip ir sakykime, tokie unikali arba labiau kelianti daugiau tokių keistų mimikų, kuomet pasakau, dėl to, kad mytyboje iš tiesų nefiguruoja angliavandeniai kaip energetinis vienetas. Angliavandeniai yra sudaro vos 5% arba mažiau mano bendro dienos kaloražo ir visa likusi dalis 70% ateina iš riebalų. Baltymai yra toks intermediate dalykas, kuris yra tik tais tiek, kiek reikia mano organizmui ir mano raumenims. Supratom, žiūrėk, jeigu prabilom jau apie energijos šaltinius, dva iš pradžių, jeigu apie energijos šaltinius kalbam, tai pakalbėkim turbūt apie makronutrientus. Nu, taip prasme, apie baltymą nėra kalbėt, baltymas raumenims reikalingas, baltymas yra gyvybė, virusas, mikrobai, viskas yra padaryta iš baltymų, kiekvienas augalas yra baltymas, jeigu galima sakyti. Nu, galim taip sakyti, žiūrės, taip. Po to angliavandeniai, vėlgi geriausias, bent jau priimamas geriausiai mūsų organizmo energijos šaltinis, lengviausiai suvirškinamas, pradedamas virškinti pas mus netgi gerkliai, su dikseile, amilaze ir panašiai. Taip, taip, taip. Apie angliavandenius visi žino, reikia atsisakyti miltinių cukraus ir viso kito ir tada bus kaip ir gerai. Taip, tai mes su angliavandeniais pagrindinis akcentas yra, kad angliavandenis nėra lygus angliavandeniui, taip pat kaip ir kalorija nėra lygi kalorijai. Taip. Jeigu angliavandenis ateina iš neapdoroto kažkojo produkto, ar tai būtų grynas grūdas, ar tai būtų grina, nežinau, grynas kažkoks vaisius tenais, viskas gerai. Tai mes, kol tavo organizmas suskalis visą tas seneles, kol visą praeis tą organizmą būtent ciklą, tol įsisavins tuos esminius angliavandenius labai lėtai ir jie nesukels jokio neigimo aspektų, ten insulino pakilimo ir visų kitų hormonų. O jeigu tu vartoji realiai perdirbtą visokį ten perfazuotą surelį, kuris tenais yra neaišku, ko dar pridėta į, na taip, čia ir ateina visi minusai su tais angliavandeniais. Cukrus, modifikuotos krakmolas, kas yra ne kas kita kaip cukrus, nu dabar pasidarytų taip pat greitai, plus blogieji riebalai, transriebalai, bomba tokia gaunasi. Taip. Tai davai apie riebalus. Riebalai, vėlgi, mes pavyzdžiui keliavom po Lietuvą pastaruoju metu į vairius miestus, miestelius ir panašiai, ir daugelio, kai paklausėm, daugelio, ką jūs manot, ko jums reikėtų atsisakyti arba ką reikėtų riboti, norint atsikratyti nereikalingų kilogramų. Nu, tai visi riebalų. Aš jau N kartų sakiau, norėtųsi, kad tu pasakytum, papasakotum, kas yra riebalas mūsų organizmui, kodėl jis yra kritiškai svarbus ir kodėl jis ypač kritiškai svarbus moterims, nes dažniausiai moteris nori numesti svorio ir nupjauna visus riebalus ir bando tada tai lieknėti. Taigi riebalas, ką jisai duoda, iš ko jisai pagamintas? Iš idėjos, tai kuomet mes kalbame apie riebalus, visi pirmiausia pagalvoja apie tą būtent riebalų dalį, tai yra cholesterolis, kurį mini kaip patį blogiausią dalyką, kuris ten sukelia visas lėtinės ligas, kaip aterosklerozė, visas kardiovaskulinės ir panašias. Bet mes reikia akcentuoti vieną labai svarbų dalyką. Be cholesterolio nėra gyvybės. Čia yra jau nerašytas faktas. Be cholesterolio nebūtų ląstelių sienelių, nebūtų visokios deoksidacinės sistemos ir viso kito. Cholesterolis yra gyvybiškai svarbus. Be jo, you're as good as that. Tai va. Ir iš esmės, kodėl va, tu prakalbai būtent apie moterų grupę, kurios nukerta visiškai riebalus ir tuomet tiesiog prasideda kažkokie kaip ir svoris į lygį krenta, bet jeigu ilgiau išlaikoma tokia low fat mityba, nu, mytyboje, kurioje nėra daug riebalų, tuomet prasideda kažkokie kitokie aspektai. Žmonės ir savo, kad biški taip silpnai jaučiasi, toksai būna alkis, po to pradeda taip pajausti, kad šala galūnės. Dėl to būtent, kad riebalai yra pagrindinis toks makronutrientas, kuris yra naudojamas skydliaukės ir kitų mūsų tam tikrų audinių gaminti hormonams, kurių būtent palaiko mūsų metabolizmą. Realiai, tu be tų riebalų, tu realiai priverti badauti savo būtent pagrindinius hormonus gaminančius audinius ir to pasiekoje visas tavo metabolinis procesas tik tai slėtėja ir senka. Tai galima sakyti, kad riebalas yra žaliava, iš ko yra gaminamas hormonas. Ta prasme, jeigu paskatini, sakykime, sportu, išskirti tą patį testosteroną, augimo hormoną ir panašiai, tai tiesiog, jeigu nebus riebalų, tam tikrą ilgą laiko tarpą, tai organizmas tiesiog neturės žaliavos, iš ko pasigaminti šitų hormonų. Tikrai taip. Ir dar vienas labai svarbus akcentas, kurį reikia paminėti, kad su riebalais ateina būtent tie vadinamai deka vitaminai. Tasme, vitaminas D, vitaminas A, vitaminas K, vitaminas A yra tik tai su riebalais ateinantis, kadangi yra tiesiog lipofiliški, jie susijungia būtent su riebalų molekulėmis, yra būtent mūsų maiste. Tai reiškia, vitaminai iš deka. Tiesiog galim taip įvardinti.
Vieni tirpsta vandenyje, kiti būtent riebaluose. Taip. Nebus riebalų, vėlgi nepasisavinti vitaminas D, E, K, A. Be abejo, tai visame vitaminas K yra visa krešėjimas, tai vitaminas D tai yra visos odos funkcijos, vitaminas A čia yra būtent su akimis ir kitų. Visi šitie vitaminai įeina į daug skirtingų, tokių, nu, vadinkime, subsistemų, bet be šitų vitaminų, nu, vėlgi, tavo sveikata ir tavo bendra savijauta krenta žemyn. Kodėl pasakai, kad šala galūnės? Šala galūnės? Tai yra iš esmės, kai tavo organizmas neturi pakankamai, čia yra metabolinis aspektas tam tikras, kuomet tu neturi pakankamai būtent hormonų tam tikrų, kurie stimuliuoja tavo visą metabolizmą, tavo organizmas įperina tam tikras savisaugos būseną, tai yra tiesiog jis padarė rezervą. Power save to, kad power, yes, power save, būtent save module. Būtent, įsijungia būtent tas mechanizmas ir tuomet organizmas iš visų mažiau reikalingų šiuo atveju audinių arba galūnių jisai tiesiog neduoda jiems pakankamai energijos. Tai būtent jisai spazmuoja visas kraujagyslės, kad ten mažiau cirkuliuotų kraujo, kad visas kraujas, kuris būtent neša tas medžiagas, kurių kiek jisai beturėtų, atiduoja tik tai audiniams, kurie yra svarbiausia. Dėl to ir šala galūnės, būna toksai lyg ir ausų būtent kartais spengimas, nes nėra maitinami tie audiniai, kurie yra periferijoje. Supratau. Dėl moterų, menstrualinis ciklas prie hormonų. Kaip dažnai, sakykime, nupjovus riebalus galima sulaukti sutrikimo menstrualinio ciklo ir po to, ko pasiekoje, galima ten, sakykime, ir nevaisingumą išsivystyti ir panašiai. Dabar tikslios laiko tarpo niekada negaliu įvardinti, tu mane prispaus prie sienos, aš to niekad nepasakysiu, nes nieko tikslaus ir universalaus visoje medicinoje ir bet žmogus organizme nėra. Mm-hmm. Viskas yra labai individualu. Taigi tai gali vykti nuo 2 savaičių mėnesių iki po metų gali pasireikšti aspektai, nes visi būtent šitie vitaminai, tiek visos tos būtent medžiagos, kurios yra, taip sakant, sukauptos, ar tai būtų cholesterolis, trigliceridai ir kitkas, kas yra riebaluose, jos tam tikrą rezervą organizmas mūsų turi. Taip. Kai tas rezervas išsenka, o tada ir prasideda visi šitie aspektai. Tai realiai, tai žinai, gali užtrukti nuo mėnesio, gali būti po 3 mėnesių ir po to žmonės pradeda galvoti, ai čia aš kažką lyg blogai vartoju, gal šiandien aš vis dar per daug riebalų vartoju, nes riebalai šiuo atveju yra, na, mūsų vis tiek visuomenėje kaip ir nurašyti kaip pas blogiausias suvienetas. Bet gaila tai nėra tiesa, žmonės, taip sakant, kerta per tą aspektą, kuris labiausiai jiems yra reikalingas. Tai čia, taip sakant, ta fobija yra neįnauda mūsų visuomenėje. Sanariai ir organai. Mhm. Kaip sanariams yra svarbus riebalai, ką jie daro sanariams būtent riebalai? Patiems sanariams, gal labiau aš įvardinčiau pačiai kauliniai sistemai. Tai yra visa mūsų būtent kaulų čiulpai, tie, kurie būtent maitina kaulą iš vidaus, tai jis palaikia tą būtent kaulų homeostazę. Jie iš esmės yra, didžiąją dalimi varomi būtent ne angliavandeniais, o tai yra būtent ketoniais kūnais, tai iš riebalų ateinančią energiją. Tai realiai, jeigu tu neturi mityboje vėlgi pakankamai riebalų, šiuo atveju tavo kaulinė irgi struktūra visa, jinai yra silpnėjanti. O šiuo atveju mes kalbame apie jėgos sportus ar bet kokį sporto tipą, kuo mes turime didesnės apruvos rumenų, realiai neturėdami pakankamai medžiagų, kurie palaiko tvirtą kaulą, to pasiekoje mes tiesiog turime jau tą vadinamą osteoporozę. Tai yra būtent kaulų minkštėjimas, iš ko ateina dar vėlgi toksai atskiras another bundle of problems. Bet dažniausiai osteoporozė ateina vėlesniam amžiui. Tada. Be abejo, bet žinau, galima ją suskatinti ir kur kas anksčiau. Jeigu čia yra labai prasta būsena. Be abejo. Čia, sakykime, jeigu būdamas 70-ies tu sulaužysi dubinkaulį, tai labai prastai bus. Be abejo. Labai. Tu esi prikaustas prie lovos likusį savo gyvenimą. Negerai. Organai ir jų apvalkalas. Iš riebalų sudarytas. Taip, be abejo, tarsi neskaitant, pagrindinis šiaip aspektas, kurį riebalai, tai yra vadinamasis mūsų organizme taukinės. Tai yra ta vadinama didžioji ir mažoji taukinė, tai yra tiesiog ta vieta, neskaitant to poodžio, kur moteris laikėtinai sverkia, kad nesiri baisi ten strienos didelės, ar ten kažkur ant rankų kaupėsi, ar ant pilvo, tai yra tik poodiniai riebalai. Tačiau visi tie gilieji visceraliniai vadiniai riebalai, jeigu jų ir perteklius natūralu, jie kaip ir infiltruoja pačius audinius ir pačius organus ir atneša daug neigiamų aspektų. Bet realiai tam tikras rezervas ten visą laiką privalo būti, nes jisai dengia tiek ir mūsų būtent. Tai būtų inkstai, kepinis ir kitus audinius, nuo panorių paprasčiausių, taip sakant, smūgių, traumų ir taip toliau, jie amortizuoja viską ir apsaugo juos. Tai realiai, bet tų riebalų, vėlgi, tu sakant, mažiausias kritimas gali būtent sukelti šiuo atveju tam tikrų organų plyšimą. Bet tai vis kitoks riebalas, negu kada yra sakoma, sakykime, kad per daug riebalų yra aplink kepinis arba aplink širdį. Čia tie patys riebalai ir jų tiesiog kiekis didesnis, ar čia jau kiti riebalai? Tai iš tiesų yra tie patys riebalai, bet su vėlgi, kuomet mes turime tam tikrą prasme blogą mitybą arba nebalansuotą mitybą, tie riebalai mūsų organizme taip pat kaip ir poduje, jie turi polinkį rinktis ir būtent aplink mūsų audinius. Taigi vėlgi, jeigu mes turim perteklių tų riebalų, ypač jeigu kalbame apie širdies sistemą arba tą pačią inkstų sistemą, tas perteklius pradeda, kaip ir sakiau, infiltruoti pačius audinius ir pažeisti jų funkciją. Čia įsivaizduok, žinai, tie riebalai yra kaip po kapsulė.
Jeigu tų riebalų yra per daug, jie spaudžia, neleidžia širdžiai pakankamai gerai susitraukti, išsiplėsti, taip pat ir slopina pačią inkstų funkciją, neleisdama jom efektyviai veikti. Negerai. Be abejo. Smegenai, smegenys. Taip. Riebalai ir smegenys. O čia palėtėjai pačią vieną iš įdomiausių temų, nes kuomet, bet kada, kuomet turim diskusiją tarp medikų šiuo klausimu, kad nes yra labai tokia garsi frazė tarp medicinoje, kuomet sakoma, kad riebalai dega angliavandenių ugnyje. Ir visi sako, tai kaip šiandien, tu jau visus metus nevalgai riebluotų, tau kaip su galva viskas gerai, nes nu, ten energija tik iš angliavandenių ateina. Čia vienas iš akcentų yra, kuomet patys tie būtent, kaip ir anksčiau minėjau, riebalai, kuomet jis kyla ir formuotos ketoninius kūnus. Tai egzistuoja toksai, ten vienas iš tų ketonų yra vadinamasis beta-hidroksibutiratas, kuris būtent yra kaip energetinė forma, taip pat naudojamas didžiųjų centrų mūsų smegenų, kaip energija. Tai realiai. Tos angliavandenis yra naudojamas kelių tik tais kelių mažų suvienytų smegenų, visa likusi dalis puikiai važiuoja ketonų. Tai smegenys puikiai valgo ir tos pačius riebalus. Supratau. Nu ir dar vienas pagrindinių turbūt klausimų, kurias bent jau mes sulaukiam. Ar galima nakčiai suvartoti gerų riebalų, ten sakykime, saują riešutų prieš naktį, prieš miegą? Arba pusę avokado, kartu su baltymais, sakykime, šiek tiek baltos žuvies, sakykime, ir pusę avokado. Riebalas ar tas riebalas nenueis būtent į kūnų riebalus? Na, čia kaip yra toksai bro science, kad yra baimė riebalams, vėlgi, kad tie riebalai, jeigu tu nesi aktyvus, iš karto jie nueina ten, kur yra blogai. Ne, riebalai mūsų organizme, taip sakant, susiformuoja į cholesterolį trigliceridus ir kuomet tu miegi realiai, tie trigliceridai, taip pat kaip ir angliavandenį, jie nueina į tas sistemas, kur jų buvo trūkumas per dieną susiformavęs. Ir per tą miegą jie atsirida. Jeigu tu, aišku, visą dieną guliai paslikas ir naktį užvalgai, natūralu, jie taip pat kaip ir bet koks angliavandenis ir bet koks baltymas, nueis ir persiformuos į rezervinę formą ir atsidės į tavo kažkokį ten paudį ar kažkokis kitas, taip sakant, love handles. Ja, o šiaip, jeigu kažkaip, kad tiesiog, ar tai, kad tai skirtųsi, kad naktį suvalgai riebalų ir jie būtent keliaus tik tais į rezervą, tai yra tiesiog mitas. To negaliu pagrįsti. Riebalai gali šiek tiek slopinti alkio jausmą. Ot būna žmogus laikosi ten, sakykime, tam tikros mitybos ir riboja angliavandenius ir jaučiasi alkanas. Kaip užkandis, pavyzdžiui, riešutų šiek tiek gali suslopinti, šiek tiek virškinimas sustabdys. Be abejo, vienas iš pagrindinių aspektų tai yra būtent, kaip pats analizuoju mokslinius visus straipsnius, tai yra satiety, vadinamasis. Tai yra sotumo jausmas. Angliavandeniai to sotumo jausmo didelio neturi, kadangi jisai tiesiog yra vienas iš tokių. Vėl makroelementas, kuris sukelia tiesiog tokį insulino hormonų išmetimą ir ta energija labai greit atsirida į mūsų raumenis, į kitus audinius, kurie jų reikalauja. Ir kraujyje jie nebecirkuliuoja ilgą laiką. Jeigu cirkuliuos ilgesnį laiką, tai jau čia vadinamas cukriniu diabetu. Šiuo atveju su riebalais, taip pat kaip ir su baltymais, jie sukelia pakankamai didelį sotumą. Taip pat jie padengia gleivinę visą būtent tie riebalai, tuomet lėčiau įsisavina visos kitos medžiagos, taigi tas sotumo jausmas išlieka ilgesnį laiką. Tai yra vienas iš didžiausių pliusų būtent su šita mityba. Alkio didelio jausmo tu nelabai jauti. Supratau. Žiūrėk, jeigu mes pakalbėjom būtent apie, sakykim, tai ką daro riebalai, gal trumpai tada apžvelkim, riebalai dalinasi, grubiai tariant, galima pasakyti, kad tai sočiuosius. Į sočiasias riebalų rūgštis ir nesočiasias. Taigi, sotieji, tai yra blogieji riebalai. Dažniausiai, tai yra gyvulinės kilmės riebalai. Kurie, ir kokos aliejus. Bet kokos aliejus yra šiek tiek kitoks riebalas, kiek aš žinau. Vidurinės grindės trigliceridas. Taip, bet su tiesiog kokos aliejus skiriasi tom, kad jisai neturi cholesterolio. Taip. Bet tai vis tiek yra, taip sakant, sotusis riebalas. Sotusis riebalas nuo nesočiųjų riebalų skiriasi tik tom, kad jisai kambario temperatūroje yra kietas. Ta prasme, sustingsta. Taip, jisai sustingsta, dėl to, kad jo forma tiesiog yra biškį tolygesnė. Nesotieji, tai čia bus augalinės kilmės visi riebalai, visi sviest, visi aliejai, riešutai, avokadas ir panašiai. Taip. Yra taip pat vadinami ir iš šitų dviejų riebalų galima padaryti ir dar labai blogus riebalus, trans riebalus, ne, hidrintus. Tai vat apie hidrintus riebalus pats kažkiek žinau, bet trūks informacijos ir aš įsivaizduoju, kad visa liaudis labai labai mažai žino, kas yra tie trans riebalai, kas yra hidrintas riebalas, kaip jisai paverčiamas, iš kur atsirado ir kas tai, kodėl jo reikėtų vengti. Iš tiesų čia reikia, žinai, pradėti iš biškį toliau, kas galėčiau paaiškinti visą tai, kad
sotieji, nesotieji riebalai, tai vis tiek yra ta organinė forma riebalų. Organizme tiek yra aplinkoje, visame maiste, yra pagrindė, jeigu tai yra natūralus maistas, yra tos dvi formos. Tai būtent gyvuliniai riebalai turi sočiuosius pagrindę, augaliniai turi nesočiuosius. Ir čia skiriasi jų cheminė formulė tiesiog, kadangi sotieji turi tokias ilgas grandinės, o nesotieji turi tokias laužtas grandinės. Dėl to, kad jos laužtas, dėl to ir jie būtent yra skisti. Dabar transriebalai, tai jie vadinėjimiai hidrinti. Atsitinka taip, kad jeigu tu būtent prie to nesočiosios riebalų rūgšties prijungsi būtent tą hidrinsi, tai yra prijungsi vieną vandenilio molekulę, tai tuomet jinai tiesiog biški persilauš ir persisuks ir tuomet jinai pavirs būtent į tą, kaip vat, margarinas. Tai yra transriebalas, hidrintas riebalas ir tai yra augalinis riebalas, bet jis yra kietas. Dėl to, kad jo grandinė yra biški hidrolizuota, prie jos prijungta, hidrinta tiksliau, yra prijungtas vandenilis ir dėl to jisai sukietėja kambario temperatūroje. Ir dabar va čia yra ateina tas natūralus, nenatūralus aspektas. Kadangi būtent tokia forma, to būtent nesočio riebalo, kuris yra kietas ir prijungta dar papildomą vandenilio molekulę, jisai organizme nesuskyla iki galutinių būtent energijos formos. Ir kai jisai nesuskyla, kaip ir bet kas, kas nėra pilnai įsisavinama, jisai atsirida į vairius audinius ir taip sukelia būtent tas būtent lėtinigas, kaip aterosklerozės, atsirida visokiose būtent mūsų šitose taukinėse ir būtent spaudžia visus tos organus. Tiesiog jisai visų lėtinių lygų iš tiesų toksai kaip ir kaltininkas dėl to, kad jisai nėra įsisavinamas organizmo efektyviai. O jo pašalinti vėlgi yra pašalinimo visas mechanizmas. Mūsų valstybė dar nepasivijo ir nemoka pašalinti taip efektyviai šito būtent atsidėto riebalo formos. Bet transriebalų dabar galima surasti kaip minėjai, margarinas, be abejo. Pavyzdžiui, sūreliai, taip. Konditerijos gaminiai, jogurtai turbūt kokie. Jogurtai iš tiesų didžioji dalis visų perfasuotų produktų, visi tie vadinkime cold dinners, kuomet tu įdedi mikrobangę, pašildai ir taip toliau. Tas riebalas, kadangi nesotieji riebalai lyginant su čiaisiais riebalais, yra pakankamai pigesni, čia toksai marketinginis taip. Dalykas. Ir būtent juos paversti, kuomet visas tas procesas yra užsuktas gamyklose, yra labai lengva. Tai čia yra tiesiog vardan kaštų. Yra paprašiau tiesiog pasiimti, nusipirkti pigių nesočių riebalų, hidrolizuoti ir gauti iš kart kietą riebalą, kurį gali įdėti visą maistą. Tai realiai bet kas, kas yra perduota, tai realiai tu pasižiūrėsi ir ten bus įvardinta palm oil, trans oil ar kažkas tokio. Ir visi beveik didžioji dauguma, 80% jų turi būtent tų transriebalų. Iš tiesų ne per seniausiai dar turėjome paskaitą mūsų klinikoje, kuomet buvo atvažiavęs vienas danų mokslininkas, kuris daro būtent tyrimą. Ir jisai tyrė rinkoje, jisai važiuoja per skirtingas šalis Europos ir jisai perka visus būtent tos paprasčiausius, tos vadinkime, na, pigesnius maisto produktus. Visokius sausainius ar kažkokius nais duonelės, ar ten kažkokius surelius. Jisai pasiėmė pamažą mėginuką ir tiesiog laboratorijos visus ištyrė. Ir jisai ką pastebėjo, kad beveik 80% visų tų nu, generinių prekių paprasčiausių, jos visos turi transriebalų. Vienos daugiau, kitos mažiau, bet yra tam tikros šalis, kurios produkuoja beveik viską tik tai su transriebalais. Tai vėlgi prieš tai tavo minėtas tas palmių aliejus, apie kurį dabar vėlgi daug kas kalba, niekas nesupranta, kas tai yra. Palmių aliejus pats kaip ir neblogas, teoriškai, ne? Taip. Tai yra augalinės kilmės. Taip. Prie palmių aliejus pridedamas vandenilis. Taip. Čionais aš turbūt neteisingai parašiau, blogi riebalai. Tai reiškia, prie gerų pridedam vandenilio taip. Ir gaunam tada blogus riebalus. Taip, tai čia blogai nereikėtų būti. Tai yra tiesiog prie nesučiųjų mes pridedam vandenilį. Ir tada gaunam blogosius. Taip. Apie cholesterolį, labai trumpai Jozai. Visi sako cholesterolio, negalima ten cholesterolio, žiūrėk, čia daug cholesterolio, bet visi vėlgi klysta, yra gerasis cholesterolis, tai yra mažo tankio, yra blogasis cholesterolis, didelio tankio cholesterolis, kuris būtent ir kemša visas mūsų kraujagyslės. Gerasis, blogasis cholesterolis, pavyzdžiui, kiaušinių trynys. Prieš šiandien metų kalbama buvo, kad vien tik tai blogasis cholesterolis, labai jo daug, reikėtų vengti. Tavo nuomonė apie trynį dabar. Gal vėlgi čia grįšiu darbiškai, bet trekinsiu, nes tasme pats cholesterolio tas supratimas. Cholesterolis iš savęs vėlgi yra vienas iš tų darnių, kur organizme mums gyvybiškai reikia. Kaip ir sakiau, be cholesterolio nėra gyvybės. Prikelk prie sienos, tiek aš tą patį kartosiu. Tai ir tas pats būtent mažas, mažo tankio, didelio tankio, mes turime prisiminti, kad visi šitos formos, tai yra tas visok tie vadinamieji lipoproteinai, čia yra, kurie neša organizme, nes tas mažo tankio, didelio tankio, tai yra lipoproteinas. Tai yra tas dalelė, kuri organizme nešioja energiją. Mažo tankio, jinai yra atsakinga būtent, tu suvalgiau, kai ten esi viršiuką ar kažką tokio, jisai ten turi riebalų su cholesteroliu ir kitku, tas dalykas nukeliavo į kepenis, kepenyse performuojamas į mažo tankio cholesterolį, ir tada tas mažo tankio cholesterolis keliauja per visą organizmą ir atiduoda tiems audiniams, kuriems trūksta energijos, tą cholesterolį. Tiksliau, cholesterolį ir trigliceridus, tas dvi formas energijos. Ir jį kaltinti kaip po tokį, kad čia yra labai blogai, kuomet taip, jeigu turi jo didelį perteklių, natūralu, tai nėra gerai, nes tai sukelia tam tikras lėtinės ligas. Bet jisai atlieka labai svarbią funkciją. Jisai išnešioja energiją.
Niekas kitas riebalų mūsų organizme neišnešioja be mažio tankio. Šiuo atveju tas didelio tankio, kuris yra gerasis, jis yra gerasis vadinamasis dėl to, kad jo darbas yra nenešioti visko per organizmą, jo darbas yra, jeigu tarkime, nežinau, sportovaisinė sporto salėje, tavo raumenys yra pavargę, jiems reikia tiek pat angliavandenio, tiek pat ir riebalų. Taip. Dabar jisai pasiema dalį tų angliavandenio ir jiem reikia taip pat atstatyti riebalų savo, būtent tą, na, energijos formą pasiimti irgi į tą patį raumenį. Taip. Ir tuomet tas DTL-as realiai praėjo pirmiausia mažo tankio. DTL tai čia didelio tankio. Didelio, jo, jo, taip, didelio tankio cholesterolis. Tai va, kuomet pirmiausia praėjo mažo tankio cholesterolis pro visus audinius ir atidavė na, visus tos cholesterolius ir riebalus, taip. Na, šiuo atveju trigliceridus, tuomet suka antrą ratą didelio tankio cholesterolis ir jisai realiai subalansuoja. Jeigu ten buvo biški per daug, jisai pasijėma. Jeigu ten biški per mažai, jis biški daugiau duoda. Jis toks kaip manager, middleman. Ir dėl to tas jisai kaip ir didelių neigimo aspektų neturi. Tai va. Tai čia būtų apie tuos du. Ir pirmi klausimai iš tiesų. Ne, tiesiog apie cholesterolį ir apie kiaušinio trynį. Taip, kiaušinio trynys. Tai dėl to, kad jisai turi didelį kiekį tą cholesterolį, dėl to jis anksčiau ir buvo kaltamas. Nes visi manė, kad cholesterolis per se visą laiką yra blogai, bet kokia atveju. Ar tai būtų kiaušinio trynys, ar tai būtų tas pas kažkoks jautukas, ar ten visa kita, ką tu valgai. Kaip ir kalorija nelygų kalorijai, taip pat ir cholesterolis nelygų. Tas pat cholesterolis. Lygus cholesterolį, nelygus cholesterolį, visme. Tai vis tiek yra naudinga medžiaga. Nes, matai, pagrindinis akcentas, kad ir kiek tu gauni cholesterolio su maistu, jeigu tu nepadarai savo organizme tam tikrų triukų per savo mitybą, per savo metabolizmą, kad tu neleidi jam įsisavinti organizme efektyviai, tuomet jis pradės kauptis. Supratum. Jeigu tu uždaraidai jam tą kelią. Jeigu tu tiesiog neiškeli tam tikrų hormonų, kurie neleidžia jam atsidėti teisingus organus, tada jis pradeda kenkti. Tai čia dabar kalba eina ne ar riebalai yra blogai ir kokie yra blogai, o kada riebalai yra blogai. Tai galima sakyti, kad tiesiog saikas, labai trumpai viską galima apibendrinti, tiesiog su saiku. Taip, be abejo. Sakinkas vartojimas riebalų, reikalingas, būtinas, gyvybiškai svarbus mūsų organizmai. Čia netgi ne kiek riebalų, kiek labiau yra balansas viso, ko tu vartoji. Tiesiog tai nėra, kad čia tu privalai valgyti vien tik tais baltymus, arba tu privalai valgyti vien tik avokadus, ar tu privalai valgyti vien tik tais kažkokį tenais liesą varškę. Tai turi būti visko po truputį, viskas su saiku. Nes tai yra balansuota mityba ir tai yra sveika mityba. Supratau. Taip, riebalai, šiek tiek užsiminėm apie tą kokosų aliejų. Mhm. Vėlgi, dabar ant bangos sportas, ant bangos viskas apie kokosų aliejų. Visi tik tai žino, kad tai yra MCT, galbūt kažkas, nu daugelis turbūt net nežino, kaip iššifruoti, kas yra MCT. Taigi, kokosų aliejus. Aha. Vienas ir, sakykime, vienintelis ir nepakartojamas turbūt. Mhm. Taip, jisai nepakartojamas yra iš to aspekto, kaip ir anksčiau buvom kalbėję, kad tai būtent yra... Jisai neturi to cholesterolio, kuris yra vadinamas pačiu blogiausiu. Jisai yra pagrindė didžiojo dalį sudaro, tai yra tie vadinamieji trigliceridai, kas ir yra būtent tas MCT, tai yra medium chain triglycerides, tai yra vidutinių grandžių trigliceridai. Kaip energijos šaltinis? Taip, tai yra būtent ta forma, kuri yra lengviausiai suskaldoma ir įsisavina būtent mūsų raumenų, kas yra sporto atžvilgiu, kas yra svarbiausias aspektas. Tai kuomet mes tarkime, nu, su tam tikrais sportininkais, kuriais aš dirbu, ypač jėgos sportininkais, tai jie dažniausiai sako, jeigu tarkim pasirinka tą, sako, nu, vat, kaip čia man daryti su ta būtent keto mityba, arba ten sumažinti tos riebalus ir išlaikyti visą tą savo jėgą prieš treniruotę. Arba tiesiog, ką aš turiu vartoti prieš treniruotę, kad būtų jėgos daugiau. Tai būtent pagrindinis aspektas, jeigu ten nekalbant apie kažkokius papildus specifinius, tai ir sakau, nusipirk kokosų aliejaus, pasidarykit savo kažkokį šeiką su juo ir išgerkite. Nes jis yra labai greitai per pusvalandį valandą suskaldomas. Ir tada jis kartais yra, taip sakant, įsiurbiamas tavo raumenų ir tu gauni tą būtent greitą energijos pliūpsnį. Vėlgi, riebalas 9 kilokalorijos, bet mes ir tu sakai, kad kalorija nelygi, mano manimu, tas pats absoliučiai, riebalas riebalų nelygus lašiniai. Kažkas sako, kad sakykim, kad pasisavintų 1 gramas lašinių, nu, sakykim, 9 kilokalorijos, organizmui tai kainuoja maždaug 7 kilokalorijos. Kiek čionais yra tiesos, ką gali būtent apie lašinius pasakyti? Nes tai yra grynas riebalas, gyvulinės kilmės riebalas. Be abejo, čia apie įsisavinimą jūs šnekat, nebūtinai apie pačius lašinius. Galėsim vėl prie juos prieiti, nes čia kodėl šis laikas akcentuoju, valgykite, jeigu tarkime, ten norite svorį, arba tenais labai bijote, kad šis tam tikras produktas. Va, nusipirkite, tarkime, nusipirkite riebalutinės kilogramą ir nusipirkite kokį nors... Lašinių kilogramą jis nusipirkė ir nusipirkė kilogramą kokio nors tenais, vat, kokosų aliejus, ar ne? Tai šiuo atveju kokosų aliejus iš savęs jau yra pakankamai apdarta tokia forma, nes tai yra MCT, tai yra pakankamai smulkios grandinės, tokios medium grandinės. Šiuo atveju, kai mes, ir dėl to jas labai lengvai yra suskaldyti, tu greitai viską įsisavinsi. Tavo organizmas nedirba didelio darbo, kad juos įsisavintų.
lašinys šiuo atveju, darsime, jisai tu privalai suskaldyti labai ilgas grandinės, kurios yra labai komplikuotos, kartu jos turi nešančios labai daug skirtingų, ten jis būtent vitaminų ir kitko, tai tas procesas suskaldymo atima labai daug energijos iš organizmo. Dėl to, kad nors ir jis neša, būtent vienas gramas to lašiako, taip sakant, yra 9 kilokalorijos, bet kad tu įsisavinu, tu paukoji tikrai didesnį kiekį, nu, ne didesnį nei 9, tu paukoji labai daug darbo organizmo ir daug jo energijos, šiuo atveju kalorijos forma, kad įsisavintum tą energiją. Tai dėl to, taip sakant, lašinių kilogramas, nors ir 9 kilokalorijos, bet tu, kol tu visą tai įsisavinsi, kol jie lėtai skils, tu sunduosi tiek daug energijos, bet tu pačiu daug energijos ir gausi. Bet vėlgi, kodėl nevartot kiekvieną dieną, grįžtant prie cholesterolio? Viskas vėlgi yra su saiku. Nu, nėra tas mes, nereikia būtent pertikliaus. Kiekvieną dieną tu gali vartoti, jeigu tu žinai, kiekvieną dieną tu suvalgai ten po 20-30 gramų, dėl to didelės bėdos nebus. Bet tai nereiškia, kad visas tavo, taip sakant, vieną porciją turi būti suvalgyti vieną, taip sakant, 200 gramų lašiakos su svagūnu ir dar su duonu užsigasdamas. Viskas vėlgi su saiku. Nu, tu būt užbaigėt apie riebalus, kol pradėsim apie ketoną, keto dietą, ketogeninę. Su kokiu makronutrientu geriausia vartoti riebalus? Aišku, kad blogiausia yra vartoti su greitai pasisavintais nančiais angliavandeniais, su cukrumi, tai čia ir kosmosas. Pavyzdžiui, tos pačios bulvytės fri, tai čia vienas blogiausių turbūt variantų, kad galima suvartoti, ne? Be abejo. Cukrus blogiausias, bulvytės priveria pačią eina. Jo. Su kuo geriausia riebalus vartoti? Riebalai? Taip. Riebalai iš savęs iš tiesų, na, kas belieka iš makronutrientų, tai yra baltymai iš tiesų. Nes baltymai irgi turi tam tik, visą laiką, kai mes kalbame apie riebalų įsisavinimą, tai yra būtent žaidimas su insulinu kaip pagrindiniu hormonu. Angliavandeniai šiuo atveju kuo labiau apdirbti, tai yra cukrus labiausiai apdirbta forma, arba fruktozė, kuri ateina iš būtent iš visokių vaisių. Tai yra, tai neįtikėtinai stipriai pakelia mūsų insuliną, tai yra insulinogeniški produktai vadinamieji. Jie pakelia insuliną ir kuomet yra aukštas insulinas, tuomet bet kokie riebalai, kurie cirkuliuoja kraujyje, jie negali atsidėti į audinius, kurie yra reikalingi. Ir tuomet štai jie kažkur turi besirkuliuojantis nusėsti ir jie nusėda į kraujagyslių sieneles ir visus kitus audinius, kur jiems yra ne vieta. Nes tu vartodamas angliavandenius užkirti jiems kelią nueiti ten, kur jiems priklauso. Baltymai šiuo atveju, jie irgi šiek tiek pakelia insuliną, bet nebe tai baisiai. Taigi ta kombinacija, dėl ko aš visą laiką vartoju kaip pavyzdį, pavalgyti viršiuką, žinai, steiką kokį išsikepti, tai nėra blogai. Nes būtent tas baltymas, nors ir šiek tiek pakelia tavo insuliną, bet jis pakelia jį labai trumpam laikui ir duoda laiko būtent riebalams įsisavinti tuomet, kai jau baltymas būna pilnai pasisavintas. Tu minėjai, kad kai mes užvalgom angliavandenį, pasikelia mūsų insulinas, jeigu greitai pasisavinam angliavandenį didelis, smarkus pliūpsnis būtent insulino, ir tada riebalas negali būti nuneštas ten, kur reikia. Taip. Ir tada jisai būtent yra nešamas kraujagyslės mūsų užkimšamas ir panašiai. Be abejo. O kūno riebalai virsta kada? Kūno riebalai? Taip. Tai čia yra prie viso to pačio. Kuomet mes turime tos būtent insulino pikus, to hormono pakilimus, tai realiai tas pats tu kepinise uždarai kelią būtent, kuomet mes turime aukštą insuliną, nevyksta vadinamoji lipolizė. Tai nevyksta riebalų deginimas. Taip. Tai realiai tu suvalgai, taip sakant, tą patį riebalą su angliavandeniais, tai riebalai vis tiek turi būti performuojama kepinise, aukštas insulinas neleidžia jiems kepenų išeiti. Uždaro tą kelią. Ir tuomet jie privalo, taip sakant, atsidėti aplink kepenis, pirmiausia, virsta būtent tos, taip sakant, kepenų riebėjimas tas vadinamasis. Ir to pasekoje, darysime, kepenyse, kai užsipildo visos vietos, tuomet jie keliauja visur kitur. Nes tu neleidi niekaip jiems iš ten išeiti ir kažkur kitur atsidėti. Supratau. Insulinas ir riebalų deginimas. Vėlgi, kodėl keto dieta galima, sakykime taip, apginti? Kad insulinas niekada nepakeliamas labai aukštai, tai reiškia, jeigu, sakykime, pas mus yra energijos trūkumas kažkoks, organizmas gan noriai paima būtent iš riebalų sąskaitos, mūsų atsidėtų riebalų. Insulinas. Baltymas šiek tiek pakelia tą patį insuliną. Keto. Prašau. Ne, čia va būtent, jeigu mes kalbame būtent tą insulino visą ciklą ir tiksliau riebalų skaldymą būtent efektyvų. Tai mes turime balansą tarp dviejų hormonų, tai yra insulinas ir glikogonas. Kuomet tu vartoji didesnius kiekius angliavandenių, tu pakeli tą patį insuliną, glikogonas krenta žemyn. Taip. Jeigu taip sakant, nevartoji angliavandenių, glikogonas kyla į viršų. Glikogonas šiuo atveju funkcija yra skatinti lipolizę, skatinti glikoneogenezę. O glikoneogenezė tiesiog pagal pavadinimą verčiasi, tai yra savo angliavandenių formavimo iš savo audinių. Nes šiuo atveju, kai tu skaldai riebalus, jeigu tu jiem leidi skaldytis, kai nepakeli to insulino, tu suskaldęs riebalą gauni glicerolį tokį vieną dalyką. Jis ten įsisuka į tokį vadinamą į pentozinį ciklą ir to pasekoje glicerolis ten prisijungęs porą dalykų, sukuria gliukozę.
tai organizmas pras gali mažais kiekiais gamintos gliukozės. Taip. Ir čia būtent iš tokios būtent antropologinio netgi aspekto evoliucijų yra vadinama, kad tai yra prisitaikymas prie tų laikų, kuomet mūsų protėviai, taip sakant, lakstė ir verčius dar gaudė pievose. Tai, kuomet jie neturėdavo, žinai, šaltasis sezonas, nu pažiūrėk dabar už lango Lietuvoje, lyja, šalta, tasme, ar kažkas auga, ne. Tasme, anglių nėra. Anglių nėra, tasme, tai ką, tu gyveni realiai iš to, ko tu pasigauni, realiai yra kažkokie tenais, ar tai būtų zuikiai, ar tai kažkas kita. Aišku, ne dabar, dabar mes jau negaudom, bet mūsų protėviai. Ir to pasiekoje, kuomet nebūdavo tų angliavandenių, kurie dabar vadinami, kad bijų smegenys neveikia, organizmas sukūrė procesą tam tikrą, tai yra gliukoneogenezė, kad jis pagamintų tiems audiniams, kuriems labiausiai reikia gliukozės, tą mažą kiekį tos gliukozės, kuriems jiems reikia. Bet gliukoneogenezė taip pat gali iš baltymo daryti. Taip, gali. Irgi. Tai ta prasme, teoriškai iš nuo labai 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 didelio, didžiulio baltymo kiekio irgi kaip ir galime priaugti riebalų. Taip, be abejo galime. Bet labai didelis kiekis baltymų turėtų būti. Ir pastovus sistemingas vartojimas, ane? Taip, taip, taip. Tasme, organizmas vis tiek yra mūsų protingas, kaip aš sakau, tasme, jisai turi polinkį prisitaikyti. Jeigu tu, vat, staika, nu, sakykime, visą gyvenimą vartoja labai balansuotą mitybą ir štai kas sumastė, kad va, dabar aš valgysiu daug baltymų, nes ten kažkas pasakė, kad va, čia baltymai yra labai gerai ir jie, taip sakant, kasdieną ten jis po 400-500 gramų baltymų vartos. Taip. Organizmas pirmojo reakcija yra iš karto tasme jisai supanikuoja. Tuomet visi tie baltymai jiems pakelia tą insuliną baisiai stipriai, tuomet jie riebalai, taip sako, visas tas būtent baltymas, jis nenueina į tos raumenis iš karto, jisai uždaro visokius tenais kelius mūsų organizme, nesidetalizuosiu. Bet to pasiekoje, pirmiausia, tu iš esmės efektyviai neišnaudosi viso to baltymo, bet su laiku jisai biškai pradės adaptuotis, nes ai, nu gerai, aš dažnai gaunu baltymą daug, reiškia, aš turėčiau geriau jį apdoroti ir visa kita. Tai vėlgi, viskas yra su saiku, grįžtame prie to paties. Nu, galima sakyti, kad organizmas vis vien prie visko prisitaikys. Ar mes gyvenom prieš milijoną metų, išgyvensim dar milijonus metų į priekį, homeostazė visada bus išlaikyta. Be abejo, tai žinai, čia didelis akcentas, kuomet mes šnekame apie cukraus tiesiog vartojimą. Žinai, dabar pasiimt bet kokį perfasuotą produktą, cukraus ten yra pilna. 20-30 gramų kažkokiame, tasme, kaip gali būti varškėje, tasme, 12 gramų cukraus? Nu, man nesuprantama yra. Ir mūsų organizmui grynas cukrus, iš kur mes ankstesniais laikais, tasme, vėlgi mes kalbame visus tas podvis, cukraus gryno kaip po formos nebuvo. Tai būdavo cukranendrės, tai buvo įvairūs vaisiai, kas yra sezonas dalykas. Ir ta visa forma buvo kartu su visokiu būtent. Tai yra su fiber, tai yra vadinamosiam skaidlom ir su visu kitu ateidavo. Realiai, kad tu suvalgytum tą patį, žinai, vieną cukraus kubelį, tos 4 gramus, turėdavai sugraužti, žinai, ten 200 gramų cukranendrės. Taip. Tai, žinai, kartu tau ateina visi kiti dalykai, kurie slopina būtent tą insulino pakilimą ir gliukozės, taip sakant, greitą labai gavimą. Bet kodėl mes visą, kada pradedame apie tai kalbėti, kodėl mes visą lyginam su labai labai, kada buvo senai, prieš ten 10 tūkstančių metų ir panašiai. Tiesiog mes dar neevoliucionavom, ta prasme, mes visai nesiniai pradėjom gauti tiek maisto, kiek galim, kad nu, galim nuėti į parduotuvę, gauti maisto ir panašiai. Mm-hmm. Tiesiog mūsų organizmas dar ne tiek metų gauna to nereikalingo, perdirbto ir nesusaiku maisto. Be abejo, nes matai, žinai, aš visą laiką prilyginu mūsų organizmą kaip kompiuteriams ir programinį įrangą. Tasme, mūsų vis tiek, pasižiūrėkime, taip sakant, ilgąją istoriją ir evoliuciją, tarsime, kad nuo kuomet mes atsistojom ant kojų, tarsime, čia praėjo vos, tarsime, nu, gerai, keli milijonai metų, sakykime. Ir tačiau per visą tą laiką, kuomet mes pradėjome vartoti būtent labai apdirbtus ir, tarsime, grynai energijos formą, tai yra va, grynai cukrų arba grynai baltymą, arba tas pats, nu, jo, grynai cukrų, grynai baltymą, geriausiai pavyzdžiai. Tai atsirado tik per pastaruosius porą šimtų metų. Iki tol vis tiek mes viską, taip sakant, dar tik tais apdorodavom, kad sumali kažką ir va tau yra, taip sakant, tas suvartojimo formas. Ne kaip dabar viską dar pakaitini, permali ir taip toliau. Ir realiai, mūsų organizmas vis dar važiuoja senaisiais standartais. Jisai nesugebėjo pasivyti prie naujųjų būtų tų mitybos standartų. To pasiekoje mūsų hardware vis dar yra, taip sakant, 1.0, nors mūsų visa mityba yra, taip sakant, važiuoja 3.6 versijos. Ir tas disonansas sukelia būtent visas tas lėtinis procesus, kurie yra neigiami. Tai dar šimtai metų, tūkstančiai galbūt metų. Be abejo, kol mes pasivysime, kad galėtume pilnai įsisavinti tą patį grinai apdorotą, tą patį cukraus formą arba kažkokį kitą elementą. Keto? Kodėl sugalvojai laikytis keto?